Klasikinė gitara tai yra ispanų liaudės instrumentas, sukurtas jau prieš kelis šimtus metų ir jos forma praktiškai nepasikeitusi iki šių laikų. Kartais būna pakeičiama dekos forma, kaip išpjovimas, kad grojant aukštam registre būtų lengviau pasiekti su kaire ranka groti. Išskirtiniai klasikinės gitaros bruožai tai yra sintetinės stygos nailoninės ir platesnis grifas, kas suteikia visai kitokį skambesį gitarai. Tai paprastai būna toks liktai duslesnis skambesys lyginant su akustinė gitara, bet gilesnis. Ir kada mes grojame kažkokias melodijas, tai klasikinės garsas dažnai yra toks sodresnis, gilesnis. Kadangi klasikinės gitaros grifas yra platesnis, tai ir atstumai tarp šešių stygų yra didesni. Vadinasi, mes turim daugiau erdvės pirštams statyti. Nes jeigu aš prispaudžiu vieną stygą, tai iki gretimai esančių stygų atstumas bus didesnis ir man bus lengviau prispausti tą stygą, nepaliečiant gretimai esančių stygų. O kaip grojam, tai turėtų ar neskambėti tik tą stygą, kurią spaudžiam paprastai. Nebent specialiai spaudžiam kelias stygas. Kada grifas yra platesnis, jį skirta daugiau groti atlikti klasikinius kūrinius, reiškia kairės rankos pirštam darbo yra daugiau, taigi ir erdvės jam reikia daugiau. Todėl didesnis atstumas tarp stygų mums suteikia daugiau erdvės ir paimti plačius įvairias sudėtingas figūras su pirštais yra lengviau. Kitaip mes, kada jėmam plačiai, liesim gretimai einančias stygas ir bus sunku prispausti. Klasikinė gitara yra sintetinės stygos, jos yra storesnės. Ir kada mes spaudžiam, mums pirštai netaip skaudės. Tuo pačiu jos yra minkštesnės, netaip stipriai įtemptos, turi didesnę amplitudę judėjimo. Groti pradžiai būna žymiai lengviau fiziškai, mažiau skauda pirštus ir mums lengviau būna statyti įvairias pirštų kombinacijos, nereikia labai didelio tikslumo. Klasikinės gitaros stygos yra nailoninės, sintetinės. Kartais mes maišome, galvojame, kad storiausios stygos ketvirta, penkta, apsuktos irgi vėlėle, kaip ir akustinės gitaros stygos, bet viduje randasi nailonas, nailoniniai siūleliai ploni, sintetiniai, kas duoda visai kitokį gitaros skambėjimą. Klasikinės gitaros stygo aukštis, sakysim, 12 skirsnį virš grifo, jau gali būti aukštesnis negu akustinių. Paprastai gali būti siekti 4, net iki 5 mm. Kadangi klasikinė gitara vis tiek pagal savo konstrukciją labiau pritaikyta groti nei garsinus, kad jis išgautų gyvą garsą, todėl mes turim garsiau užgauti stygas, jos stipriau rezonuoja ir turi būti šiek tiek aukščiau grifo, kad nebarškėtų. Nes jeigu bus labai žemai, prispausti mums bus lengva, bet stipriau užgavus jį barškės. Klasikinėje gitaroje stengiamasi, kad metalinių detalių būtų kuo mažiau. Kad medis kuo gražiau rezonuotų ir kuo gražiau atskleistų savo visą tembrą ir gitaros skambėjimo spalvą. Bet kokios metalinės detalės šiek tiek duoda kitą skambėjimo atspalvį. Jei dar nemokite groti gitarą ir norėtumėte išmokti, patobulinti savo turimas žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti ar individualias pamokas.